Šiais metais šokių kolektyvas Ringis švenčia 10-mečio jubiliejų. Gruodžio 10 dieną organizatoriai Balbieriškio kultūros ir laisvalaikio centras visus mylinčius liaudies šokį ir dainą kvietė į Prienų kultūros ir laisvalaikio centrą, kur jau 5-ąjį kartą vyko Respublikinis vyresniųjų liaudiškų šokių festivalis Ringio Ringiai. Dalyvavo kolektyvai iš Balbieriškio, Elektrėnų, Marijampolės, Klaipėdos, Garliavos, Trakų, Plungės, Žiežmarių, Druskininkų, Jurbarko, Kauno bei Birštono. Pasižiūrėkite. Dešimt metų. Ar tai daug ar mažai? Sakyčiau, kad mažai. 10 metų kolektyvui, tai kaip ir žmogui. 10 metų žmogus, tai nei paauglys, nei vaikas. Kokiais didžiausiais laimėjimais galite pasidžiaugti per praėjusį 10-metį? Dabar reikėtų kokią valandą sėdėti. Šiaip kolektyvas yra dalyvavęs visuose respublikinėse konkursuose, Kadagys, Pora už poros, iš aplinkui. Ir visur mes laimėdom pirmas vietas savo kategorijos grupėje. Taip pat kolektyvas labai daug keliauja. Ar daug kolektyvo sudėtis pasikeitė per tą 10-metį? Per 10-metį daugokai pasikeitė, jeigu taip jau visi sugrįžtų, tie, kurie šoko nuo pirmos dienos, tai būtų kokia 50 porų. Šiandien gimtadienis. Palinkėkit ką nors gimtadienio progą. Na kągi, aš šiaip ir tik ir ringiečiams, ir visiems Prienų rajono žmonėm, ir Prienų žmonėm, ir Balbieriškio žmonėm linkiu, kad jie mėgtų šokį. O dabar toks laikotarpis, kalėdinis, taip pat visiems linkiu labai gerų, ramių, sočių, linksmų kalėdų. Suorganizuoti tokį renginį? Sudėtinga buvo pirmą kartą, kadangi tai yra 5 renginys, tai liksiai savaime. Kaip sako, iš šaltinėlio iki upės. Reiškia, pirmam kolektyvui, sakysim, reikėjo save pristatyti, kas mes per šventę, kas mes per kolektyvas, kas koks mūsų yra čia būtent festivalis. O sakysim, į 5 jau atvažiuoja kolektyvai, kurie jau kartą buvę, kurie nori vėl pas mus pabūti. Tiesiog reiškia, kuo toliau tas yra, vis lengviau daryti. Ar kaip nors keitėsi pats renginys per tos metus? Taip, gausiai. Jeigu, sakysim, pirmame festivalyje, kuris buvo 2007 metais, mes turėjom svečių 6 kolektyvus, šią dieną mes jau turim 13. Tai vis tik tai yra augime. Tai reiškia, kultūra Lietuvoje nenumirusi ir žmonės tai, ką daro su noru ir be pinigų. Ir ar ateityje taip pat stengsitės rengti panašius renginius ar galbūt plėstis? Be abejonės. Ir manau, kad vienas iš tikslų galbūt ir užmanimų būtų, kad reiškia, tas respublikinis festivalis išauktų iki tarptautinį. Tai nereiškia, kad tai būtų Amerika ten ir visokio, bet ir artimiausi kaimynai, kad mes juos pamatytumėm, jie pamatytų mus ir išsineštų tą kultūrą platesnė prasme. Thank you.
šį renginį? Draugai. Ar kolektyvas buvo pakviestas, ar jūs sužinojote, kad bus vat, būtent rengiama tokia, toks gimtadienis ir atvykote? Mes šiaip tai jau ne pirmą kartą esame atvykę į Ringio Ringius, antrą kartą dalyvavom, bet jubiliejui buvome pakviesti, kadangi bendraujam su šito kolektyvu. Kaip jūs vertinate veiklą šio kolektyvo? Labai gerai. Kolektyvas daug kur dalyvauja tikrai, nesėdi namuose ir svečius išvežio, ir svečius pasikviečia. Ar stipri konkurencija yra būtent kovojant su šituo kolektyvu? Ne, mes visi draugiški. Bet kolektyvai labai draugiški ir bedrauja tarpusavį tikrai. Kaip manote, ateityje taip pat tęsis ši graži draugystė? Manau, kad tęsis.